Sveiki, čia 2023 metų kovo 5 dienos savivaldybių tarybų ir merų rinkimų antrojo turo kandidatų į Šilutės rajono savivaldybės merų speciali agitacijos laida. Ši laida apmokėta vyriausiosios rinkimų komisijos, čia abu kandidatai turės lygias galimybės išsakyti savo nuomonę ir idėjas. Klausimus laidos dalyviams rengia šios laidos vedėjas. Taip pat kandidatai galės užduoti nedaugiau kaip po 5 klausimus, vienas kitam. Taigi laida atvyko Žygimantas Kurlianskas, Tėvynės sąjunga Krikščionis demokratai, sveiki. Ir Vytautas Laurinaitis, Demokratų sąjunga vardan Lietuvos, sveiki. Sveiki. Taigi, Žygimantai, pirmiausia, jums klausimas, ponas Vytautas ir šiuo metu yra meras ir nori toliau jo būti, bet jūs jam trukdote tai padaryti, jūs kandidatuojate į merus, trukdote tą prasme, kad pats norite tapti meru ir norite, kad jis netaptų meru, paprastai tariant. Kodėl jūs tą darote? Ką dabartinis meras daro ne taip, kad jūs pretenduojate juo tapti, tai yra užimti jo postą, jo pareigas, jo kėdę, ir ką jūs darytumėt kitaip? Okay. Tai gerą dieną visiems, esu Žygimantas Kurlianskas. Visų pirma, norėčiau padėkoti visiems rinkėjams, kurie balsavo pirmame rinkimų ture už mane ir mano komandą. Prisipažinsiu, kad esu maloniai nustebintas ir be galo jums visiems dėkingas. Tai tikrai motyvuoja nesustoti ir eiti į priekį. Pirmoji laidoj sakiau, kad esu jaunas žmogus, įgyjęs teisės magistro išsilavinimą, turiu patirties viešųjų pirkimų srityje, darbo patirties viešame ir privačiame sektoriuje. Ir grįžau į savo kraštą, nes jis man rūpi ir aš noriu padaryti jį geresnį. Kas trukdo, galbūt aš taip ir nenorėčiau skirti. Aš manau, kad čia yra tiesiog požiūrio kartos klausimas greičiausiai. Nes aš esu jaunos kartos atstovas. Aš esu už viešumą, skaidrumą, proaktyvesnį bendravimą tiek su gyventojais, tiek su bendruomenėm, su pačiais, norisi pačius gyventojus labiau įtraukti į savivaldą, į visą veiklą, juos įgalinti. Tai turbūt čia ir yra tokios esminės problemos. Apskritai kalbant, turbūt, jeigu taip bendrai pasižiūrėjus, tai požiūrio klausimas. Aš manau, kad jauna karta atėjusi, be abejo, mes turim daugiau energijos, patirties kažkiek sukaupėm, bet dar galim įgyti, kompetencijų irgi sukaupėm. Tai norisi, kad tas Šilutės kraštas klestėtų, eitų į priekį. Ir aš manau, kad aš galiu padaryti geriau, negu dabar yra padaroma. Jeigu jūsų viešumą ir skaidrumą, tai jo nėra, taip išeina? Skaidrumo indeksą mes dabar visai neblogai atrodėm iš tikrųjų, bet nenoriu prisimti dalies nuopelnų ir savo, bet esu antikorupcijos komisijos pirmininkas, tai mes su komisijos sekretorija tikrai nuoširdžiai ir pastoviai dirbom to klausimu. O man kliūna viešieji pirkimai. Matau, kad daug lėšų praleidžiama per viešus pirkimus, biudžetinių lėšų, per mažos vertės pirkimus, neskelbiamą apklausą. Jie dažniausiai siekia kone maksimalią sumą. Tai toj vietoje aš matau, kad tikrai galima dirbti ir yra taisytinų vietų. Čia skaidrumas galėtų būti daugiau, gali meras iš karto reaguoti. Iš esmės, aš negaliu informuoluoti to paties klausimo, kokį formulavau Žygimantui, nes jūs einat pareigas, bet jūs galite reaguoti, be abejo, buvo pasakyta visko, į ką galima tikrai sureaguoti. Tai aš gal irgi labai trumpai padėkosiu Šilutės rajono savivaldybės gyventojams ir rinkėjams, kurie pasirinko Demokratų sąjunga vardan Lietuvos ir mano kandidatūra kaip kandidatai į merus išties geri rezultatai ir mūsų partija ir aš kaip kandidatas laimėjome šios surinkimus pirmą turą, be abejo dabar žygiuojame į antrą turą. Ką mano oponentas, gerbiamas Žygimantas ir pakomentavo, dėl to skaidrumo visada galima kalbėti, ginčytis ir diskutuoti, bet šitie mažos vertės pirkimai be abejo yra perkami tokia apimtim, kiek reikia, sakykime, ir pačiai savivaldybė, jeigu įvairių priemonių, be kitom įstaigom, nemanau, kad tai yra dirbtinis kažkoks, tai reiškia, nepagristas pirkimas. Išties šitos pirkimus daug kas tikrina, domisi ir ten jau yra eilė metų ir tai aš manau, kad čia, visada galima dar sakom, kad būtų geriau.
Bet šiaip iš ties situacija yra pakankamai gera ir aš manau, kad čia kas bus ir naujoje koalicijoje mes tikrai būsime, aš manau, kad čia kažkokį dviračių neišradinėsime. Sako Žygimantas, kad dažnai perkate, reiškia, apklausos būdu, maksimaliai priartėja prie sumos, kuri leistina pirkti apklausos būdu. Tai tiesa ar ne? Tai įvairiai būna. Būna ir maksimaliai, būna ir nemaksimaliai, kadangi yra mažos vertės pirkimai, tokia yra tvarka, kadangi labai ilgos procedūros yra, jeigu per ZPVA. Yra paprastesnės. Taip, paprastesnės, yra lengvesnės ir, sakykime, yra, kur yra nedėlės apimties tie pirkimai, tai niekas, ne viena turbūt savivaldybė neina, reiškia, ilgesnių kelių arba sudėtingesnių kelių. Tai yra taip leidžiama, tai yra taip įdaroma. Norit replikuoti, prašau? Dėl mažos vertės pirkimų. Mes su antikorupcijos komisija neseniai darėm tyrimą visų praeitų metų mažos vertės pirkimų, kurie buvo atlikti savivaldybei. Ir aš taip ūkiškai pasakysiu, žinau, kad man nuoširdžiai keista yra, ar tu klasę remontuoji, ar tu stotelę remontuoji. Ateina rangovas ir sako, tai čia va 12 tūkstančių, ir čia 12 tūkstančių, ir čia 12 tūkstančių. Aš matau vieną pagrindinę problemą ta, kad yra labai maža rotacija pačių rangovų, kurie yra apklausiami. Galima turbūt nesumeluosiu statybinius darbus rangovai, kurie atlieka, suskaičiuoti, nu, neperdendant ant dviejų rankų pirštų. Galbūt ir vienos rankos pirštų. Gal tiek ir tėra? Ne, jų yra pakankamai daug, bet taip jau nusistovėjusios, turbūt aš manau, kad ir administracijos darbuotojams iš esmės yra taip paprašiau apklausti tuos pačius, bet nu, mes turim tų įmonių ir mes galėtumėm jas pakviesti ir visiems sudaryti lygias sąlygas. Aš galiu paaiškinti, kadangi mažos vietės pirkimus ypatingai prie statybos darbų didesnės įmonės jos nedalyvauja. Tiesiog jums yra turi didesnių objektų, tai daugiausia dalyvauja mažesnės įmonės mūsų Šilutės savivaldybėje, kurios, sakykime, mielai atlieka tos darbus ir mažesniuose objektuose, o didesnės įmonės, mes Žygimantai žinom, kokios yra didelės įmonės, tai statybinės jos tiesiog dirba didesniuose objektuose, kur ten jau kiti reikalavimai ir kitokios kvalifikacijos reikia. Taip, be abejo. Na, merė, aš sakau, aš visiškai neseniai, turbūt prieš 2-3 mėnesius mes tą tyrimą atlikom ir tikrai nėra taip, kad ten dalyvautų vien mažesnės įmonės, dalyvauja tos. Tiesa, kad didesnės tiesiog nesijima, kaip jos dalyvauja. Jos dalyvauja visos tos pačios didžiosios įmonės, kurios dalyvauja mūsų visuose didžiosiuose konkursuose, jos dalyvauja ir mažos vertės pirkimuose, nes skelbiama apklausa. Tai aš ir dėl to aš sakau, kad norisi, kad mes išplėstumėm tą, nes čia neskelbiama apklausa. Bet meras sako, kad nedalyvauja. Dalyvauja. Tikrai dalyvauja, bet mes galim išplėsti. Tiesiog paprašyti administracijos darbuotojų, kad jie pasirinktų didesnį ratą tiekėjų ir siūstų jiem užklausas. Aš galiu atsakyti, tai nedalyvauja, tai dalyvauja apklausoje. Tai sudėtinga, turbūt ne, aš nežinau, ne jūs žinot, kiek apklausė tų įmonių, kad sutiktų dalyvauti šitos mažos įvijos. Taip, darbuotojai, tai darbuotojai, žinot, taip. Turit žinot, Šiaip tai, iki, reiškia, šioj kadencijoj, tai administracijos direktorius pavaduotojai. Reiškia, viso ūkinė veikla vykdo, dabar, aišku, yra kitos galios bus merui, tai kitas, reiškia, klausimas, o šiaip tai yra aplausinėję viešųjų pirkimų, reiškia, specialistai ir kurios įmonė sutinko, reiškia, dalyvauti, tuos ir dalyvauja, bet apklausimus laiką daugiau. Bet oponentas sako, kad ne visus apklausia, tiesiog kai kurie, suprantu, net nežino, kad gali dalyvauti, ar ne? Aš taip suprantu, abejo, jeigu neturi įmonės. Jie nedalyvauja, nes nežino, kad kažkas vyksta, aš taip nes suprantu. Nes čia siunčia paprastų elektroninių paštų laišką tiem patiem tiekėjim. Čia kažkam. Taip, aš tiksliai žinau, kiek apklausia. Kartais 3 geriausių atveju, būna kartais, kad ir 4, kartais 5, bet sudalyvauja pastoviai tos pačios įmonės. Pastoviai tos pačios įmonės duoda pasiūlymus. Aš turiu duomenų irgi, kad apklausė ir 6, ir 7, jeigu pakankamai sudėtingas yra objektas, labai trumpi terminai, o yra mažos vertės pirkimas, ir taip yra buvę. Tai negalima sakyti, kad tie pat, tos pačios įmonės visą laiką ir kitus apklausė, bet niekas negali ir pasakyti, kas dabar meras pasakys, kad šitą įmonę klauskit. Tai tiesiog yra kišimasis į viešųjų pirkimų, reiškia, procedūras. Tai yra tam tikra, reiškia, seka, yra turi įmonių sąrašą ir iš eilės apklausinėja. Suprantu, tie, kurie yra toj srity, tai tie ir gauna informaciją, ar ne taip? Ar taip nėra? Taip nėra. Tarkim, užsiema statybom, ten 7 įmonės. Visos 7 gauna informaciją, kad galima dalyvauti
apklauso? Tai jeigu visos įmonės, kurios geba ir gali dalyvauti apklausoje ir atlikti tam tuos darbus, dėl kurių apklausimą, tai aš tada ir nekelčiau klausimą. Bet formaliai turbūt, Žygimantai, viskas pagal įstatymą. Formaliai įstatymui nėra nusižengiama, taip, bet aš sakau, kad čia mes peržiūrėjom visus pirkimus, kurie laviruoja 1000 eurų riboje iki maksimumo. Mhm. Tai tuose visuose pirkimuose dalyvauja tos pačios įmonės ir tos pačios įmonės teikia pasiūlymus. Tai aš manau, kad čia nėra įstatymui nusižengimas, tai tiesiog aš manau, kad šitoje vietoje mes galim veikti proaktyviau ir galimai sutaupyti biudžeto lėšų. Matot, aš atsakysiu, kiek dalyvauja galima pamatyti, bet kiek apklausia ir kiek atsisako dalyvauti, tai nesimato. Nesimato, jis iš karto atsisako, kad mes nedalyvausim, tai yra mažos vietės pirkimas, mums tiesiog mes neturim laiko ir taip toliau. Gerai. Jo, bet mes tada kitų temų neaptarsim. Labai trumpa replika. Jo. Tai tiesiog mes to tyrimo metu tą ir siekiam išsiaiškinti, kiek įmonių apklausima ir kurios pateikia pasiūlymus. Tai tą galima matyti, tiesiog reikia bendrauti su administracijos darbuotojais. Dabar žiūrėkit, jau kreipiuosi į gerbiamą Vytautą, dėl jėgų taryboje, ar ne, jūsų partija Naujoji Sąjunga, Demokratų Sąjunga vardo Lietuvos daugiausiai balsų, jau yra kokių tai susitarimų, nes jau ten baigėsi rinkimai, merai dar kaunasi, bet ten jau baigėsi, yra jau koalicija? Taip, mes esame apkalbėję, kaip aš minėjau, ir per visą rinkiminę kompaniją už darbų testinumą ir už koalicijos testinumą. Tai? Tai eina Demokratų Sąjunga vardan Lietuvos, tai eina socialdemokratai ir tai eina Laisvė teisingumas. Šiai dienai yra, reiškia, pirmieji tokie, reiškia, partneriai mūsų koalicijos, taip, bet mes esame vis laik atviri ir kitoms partijoms, mes nesakom, kad čia mes esame užsidarę jau, bet tas branduolys, taip, jis yra apkalbėtas. O tas atvirumas, pavyzdžiui, tai reiškia, kad jūs kviečiate konservatorius, pavyzdžiui, iš to laido jūs tą galit? Kviečiate konservatorius? Mes ir 19 metais pakvietėm visus, reiškia, visas partijas, kurios, reiškia, norėtų prisijungti prie koalicijos, tą patį padarysime ir šiais, reiškia, metais, po antro turo, taip. Jeigu laimėsite, kviesite visus. Taip. Bet yra viena problema. Kiekviena partija nori kažkokį tai užimti postą. Natūralu. Ja, tai natūralu, taip, supranta. Manau, postų kiek yra, tai tiek yra. Ir dabar šiandien būtų labai sunku pasakyti apie to. Tiesiog dar visiems postų neužteks. Jau neužteks, tikrai neužteks. Ir dar niekas postų nesidalina. Bet dar sykį pabrėžiu, mes tikrai esame atviri visom partijom. Kaip jūs, Žygimantai, kokia jūsų svajonių koalicija, jeigu jūs laimėtumėt rinkimus? Tiesa, aš turiu menį mero rinkimus, nes jūs taryboje trečia vieta, 4 mandatai. Taip, ir pagal naujo vietos savivaldos įstatymą meras turi labai daug galių ir aš manau, kad mano sėkmės atveju vis tiek koalicija lipdos aplink merą, nes meras skirsto pagrindinius postus bet kokiu atveju. Aš noriu, kad visi teisingai suprastų, aš į politiką atėjau visiškai ne dėl postų ar dar kažkokių svarbių galių. Bet be postų galių jūs neįgyvendinsit taip, pažadu. Būtent apie tai ir šneku. Postas yra kaip instrumentas. Taip, postas yra kaip instrumentas ir mano svajonių koalicija yra ta, su kuria aš galėčiau nudirbti tuos darbus, apie kuriuos ir svajojau. Kokia? Aš manau, kad pasižiūrėsim, kaip baigsis antrasis turas ir tada galėsim. Bet jau turim rezultatus. Taryboje. Antrojo turo neturim rezultatų. Taip, taryboje turim rezultatus. Tai ten čia nepasikeis. Tai aš čia ir manau, kad čia vat ir bus tas esminis ir lemiantis faktorius, mero rinkimo antras turas. Ir nieks nežino, kaip čia gali susiklosti. Jūs manote, kad pasikeis tas vadinama iš centrinė jėga? Dinamika, bendra dinamika, gali pasikeisti. Kaip magnetas, ar ne? Meras kaip magnetas gali pradėti traukti net ir aš manau, kad tai yra kurie įmanoma. Šiaip neįtų, jeigu meras pralaimėtų. Taip, aš manau, kad tai įmanoma, bet čia yra virsmo klausimas. Bet kitaip paklausiu, tada tie, kurie gavo mandatus taryboje, visi jums priimtinis, su visais galėtumėt kalbėti reikalų esant dėl koalicijos? Ar yra kokia nors viena, dvi, trys partijos, su kuria tikrai sakote, kad ne? Aš kaip ir minėjau, mano svajonių koalicija, kadangi jūs taip ir suformulavot klausimą, yra ta, su kuria mes galėtumėm dirbti Šilutės kraštui ir nudirbti. Tai kas tokie?
kai žinot programas, susipažinot, ne, žmonės pažįstat? Galima kalbėti su visais, jeigu jiem bus priimtina dirbti su mumis. Su mero partija taip pat? Manau, kad galim. Kaip meras ir minėjo, ir 19 metais mus kvietė, bet mes tuomet pasirinkom kelią išlaikyti demokratinį balansą, nes aš manau, kad taryba be opozicijos, na, tokia ir taryba. Gerai. Tu turit repliką, jo? Tai noriu šiek tiek replikuoti, gerbiam Žygimantui, kad ne meras dalina postus, o koalicija. Yra tik tai supaprastinta, nesuprastinta, bet pakeista įteisinimo arba patvirtinimo šitų reiškia atstovų, sakykime, nuo partijų vienas kitas pareigas. Nu, kito, lengvesnė, per merą yra institucija. Bet šiaip tai pas mus tai visą laiką yra koalicinės klausimas ir koalicija pasako, kokie postai, kam gali atitikti. Nu taip, taip. Ta prasme, nes... Aš tik supaprastinau visą va, šitą ilgą bet kalbą. Čia ir įdomu, čia galima dar labai trumpai, prieš perinant klausimų vienas kitam, turit jau komandas vicemerų, nes vicemerus patys galėsit rinktis, turbūt derinant su koalicijos partneriais, jie, kaip meras kalbėjo, tų postų mažiau negu žmonių norinčių juos užimti, bet kartais vicemerų pavardės gali jums padėti pritraukti rinkėjus, jeigu jūs dabar juos įvardinsit, tarkim, pasiruošę tą padaryti. Aš manau, kad dar prieš, kaip pasakyti, statyti vežimą prieš arklį būtų netiška. Apie kalbų, kuri Amerikoje neina kandidatas ir jau žinomas, kas yra viceprezidentas. Ir tai pritraukia papildomų balsų. Dažniausiai dėl to yra skelbiama. Klausimas jums būtent, ar jūs pasiruošę įvardinti pavardį, kuri galimai pritrauktų jums. Ne, šiai dienai tikrai neįvardinsim, nes aš kaip ir minėjau, mes kol kas esam iš tikrųjų silpnesnioj pozicijoj, bet kokiu atveju, jeigu žiūrint griežtai į skaičius 10 mandatų prieš 4, tai aš manau, kad čia, jeigu man pasiseks ir rinkėjai pasitikės, tai bet kokiu atveju tas virsmas ir susitarimai, kalbant apie personalijas, vyktų tik tai po rinkimų. Pats sau jau esat pagalvojęs personalijų pavardės? Ta prasme, yra tam tikri žmonės, kurie ne vienerius metus jau dirba taryboje, yra ėję pareigas tam tikras. Ir... Ne tik jūsų partijai? Ne tik mūsų partijai. Kaip jūs, gerbiamas Vytautai? Iš ties mūsų komandą, tokia yra jau tradicija, kad mes paviešiname koaliciją. Tą darėme 2015-ais, tą darome 2019-ais ir šiandien aš paviešinu, kad tokia jau brandolys yra. Taip. Koalicinės daugumos, personalijas, kaip ir minėjau, ir postų, jo, tos trys partijos, ir postų dalyba bus tada, kai bus susirinksim koaliciją. Ir tada atitinkamai pagal postų pasidalymą, reiškia, tada galėsim rinkti personalijas. Be abejo, aš manau, kad kiekviena partija turi savo, reiškia, tos favoritus, kurie siūlys, bet be abejo, kaip ir gerbiamas Žygimantas minėjo, anksto, kad ar būtų kažką tai įvardinti. Bet ar tai reiškia, kad, tarkim, socialdemokratai ir Laisvė ir Teisingumas, jūs įvardinot juos kaip koalicijos partnerius, taip, deleguotų po vicemerą? Ar nebūtinai? Įvairūs variantai galime. Šiandien neimčiau taip. Yra ir daugiau atsakingų pareigų, ne tik vicemero. Trumpai? Meras, jūs jau, merė, jau minėjote apie koaliciją. Ar yra pasirašyta sutartis, ar dar tik tai žodinis susitarimas? Aš sakiau, tai yra menama koalicija, tai yra brandolys koalicijos. Pasirašymo jokių dar neįvyko, tikrai ne, ir pakviesime po antro turo, kas norės dar prisijungti. Galėtume čia pasirašyti, taip, jeigu turėtume taip, dokumentą. Neturim. Gerai, tai ką, atėjo laikas klausimų vienas kitam. Pirmas Žygimantas užduotų klausimą Vytautui, prašau. Aš, kadangi meras po prieitų debatų mane šiek tiek sukritikavo dėl galimų netikslumų, bet aš patikinau, kad tų netikslumų nebuvo, tai susirašiau labai konkrečiai klausimus. Tai pirmas klausimas dėl buvusio Šilutės ligoninės vadovo Viktoro Šileikio. Citata iš vienos žiniasklaidos priemonės straipsnio. Meras Laurinaitis žurnalistams pareiškė, kad pretendento tinkamumą eiti pareigas patikrino ir pažymą išdavė STT. Tiesa, vėliau paaiškėjo, jog ši tarnyba netikrina pateiktų dokumentų autentiškumo. Nemenkas sujudimas buvo kilęs ir pačioje gydymo įstaigoje. Tačiau ligoninės vadovo oficialiai pasveikinęs meras tą dieną visiems ligoninės darbuotojams padėjo tašką ir patikrino, jog gauta yra pažyma, viskas
atsakinga, todėl abejonių jam nekilo nemenkiausių. Akivaizdu, jog dėl kilusių įtarimų jūs ne tik, kad nekvestionavote savo sprendimą paskirti Šileikį ligoninės vadovų, bet jį dar ir šiek tiek užstojote, jeigu taip galima pasakyti. Koks klausimas? Išaiškėjus tiesai, vadovai nusprendus išeiti iš darbo, nei oficialiame savivaldybės tinklapyje, nei jūsų soc tinklo paskyroje, apie tai nebuvo neužsiminta. Ar prisimate atsakomybę dėl priimto sprendimo skirti Viktorą Šileikį į pareigas, nors jau iki skirimo buvo žinoma informacija apie jo diplomo netikrumą, bei buvo galima nesunkiai patikrinti jo autentiškumą. Aišku, dėkui. Tai atsakau iš karto. Dokumentas arba diplomas, kuris buvo reikalinga konkursui, jis yra tikras originalas, tai yra Kauno medicinos instituto baigimo diplomas bendrosios praktikos gydytojais. Šitas, kas išaiškėjo vėliau po metų, tai yra specializacijos diplomas, reiškia, ar pažyma, kad jis yra traumatologas. Man pakako skiriant ir komisijai atrenkant kandidatus užteko Kauno medicinos instituto, kuris baigė 1980 metais, tai puikiai atsimenu. Taip buvo specialių tyrimų tarnybos pažyma, kad reiškia jokių kažkų nusikaltimo požymių, taip toliau ten nebuvo parašyta, nebuvo užfiksuota. Bet kai buvo tas tik tai kalboje pasklidęs, reiškia, toks gandas, kad čia gali būti, nu, netikras tas specializacijos pažymėjimas, aš vyriausiai įspėjau, jeigu tai pasiteisins, aš jumis atleisiu. Ta aš ir padariau. Bet tai praėjo visi metai ir tai gerai, kad aš paskyriau, aš čia galim ginčytis vyriausiai gydytoje, prasidėjo pandemija, ir mes ligoninė buvo atraminė ligoninė dėl izoliatoriaus Klaipėdos regione ir būtų begalinis sąmyšis, jeigu nebūtų vyr gydytojo. Ką siūlė mano pozicija, reiškia, paskirti laikiną. Tai mes čia pasilgėm taip teisingai, bet būna visko gyvenime. Jūs jau žinome, tai nebent labai trumpa replika, bet šiaip... Na, aš manau, kad vieno diplomo legalumas nereiškia tai, kad viskas okei, kad vyr gydytojas pateikė kitą diplomą, kuris nebuvo tikras. Ir man tiesiog apmaudu, kad ir ligoninės darbuotojai dėl to buvo gana sunerimę ir pikti iš tikrųjų. Ir kad visa šita istorija tikriausiai mūsų ligoniniai padarė reputacinę žalą. Aš pabrėžiu, čia specializacijos pažymėjimas tai buvo priedas. Pagrinde buvo reikalingas diplomas gydytojo. Jūs tą paaiškinot, jūsų klausimas, Žygimantui? Taip, aš mačiau dabar Facebook'e, jūs deklaruojate, kad esate nepriklausomas kandidatas. Tai aš dabar tik tai pasakysiu, ar kaip čia jūs išvilgite. Jūs esate jau priklausomas, jūs dirbate Macikų socialinės globos įstaigoje. Ten iš su tą įstaigą esate jau susiję, tuo labiau, kad šitą įstaigą pavaldy yra socialinio apsaugos ir darbo ministerija, o ministrė jūsų partijos. Taip pat jūs nesenai, reiškia, išėjote dirbote ir profesinio rengimo centre. Irgi specialistų dabar prieš gal du mėnesiai, kai prieš rinkimus atsisakėte, bet tai irgi yra pavaldi tiesiogiai švietimo mokslo sporto ministerijai. Ministrė yra jūsų partijos. Jūsų sąraše taip pat yra UAB Šilutės veislininkystė direktorius. Tai irgi paskirtas dabar naujai jūsų partijos. Toliau reiškia, jūsų sąraše taip pat yra UAB Šilutės komunalininkas direktorius. Irgi, tai jūs esate susijęs su tom visom įstaigom, o jūs dabar deklaruojate taip, kad jūs esate visiškai nepriklausomas, reiškia, kandidatas. Aš matau parašyta Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai prie Žygimanto. Tai... Žygimantas deklaruoja, kad aš nesusietas su jokiais įstaigom, įmonėmi, taip toliau. Aš apie tą kalbą. Supratau, apie tai klausimas. Taip. Mhm. Na taip, visų pirma, aš manau, kad reikėtų žiūrėti priešingai. Mūsų siekis, šiaip kaip savivaldybės, administracijos, tarybos ir mero institucijos turėtų būti siekis pritraukti jaunus specialistus. Ir kadangi taip jau nutiko, kad aš esu įgyjęs magistro teisės išsilavinimą ir tuose pačiuose Macikuose dalyvavau vienas konkurse, kas yra apmaudu, kadangi matomai nėra konkurencijos pas mus rajone ir jauni specialistai negrįžta. Ir tas susijimas, tai jūs merė irgi turbūt suprantat, ką aš turėjau omeny, kadangi pas mus taryboje nėra žmonių, kurie atliktų vienus ar kitus rangos darbus savivaldybėje, eidami kartu su mero į koaliciją, dabar gausis tokia situacija, kad meras pasirašinės ir sutartis, kurios bus laimėtos tų žmonių, kurie yra kartu taryboje su juos, kartu ir taryboje, ir koalicija. Man
toj vietoje atrodo, kad nėra viskas gerai, bet įstatymai tai leidžia, tai yra teisėta. Bet ar tai teisinga iki galo? Klausimas. Aš tik noriu paminėti, čia gerąją prasme. Čia kiekvienas yra vadovas, kažkaip vienai, pat kiekvienas darbuotojas ir taip yra susijęs. Jis negali būti visiškai savarankiškas ir viskas, ką jūs tikrojate. Tai čia yra, jūs taip pat esate susijęs su tam tikrom įstaigom ir įmonėm. Taip nebūna gyvenime. Jo, tikrai taip nebūna, kad niekas su nieko nesusijęs. Žygimantai, jūsų klausimas antras. Taigi 22 metų gruodžio mėnesį STT buvo sulaikytas administracijos direktorius Virgilijus Pozingis ir kelių statybinių įmonių direktoriai. Dar sausio mėnesį, 22 metų sausio mėnesį kreipiausi jūs, merė, ir visą daugumą viešai raštu per tarybos posėdį dėl buvusio direktoriaus veiklos. Tuo kart buvo aptariamas visas kompleksas administracijos direktoriaus darbo trūkumo. Tačiau tuomet jūs nesėmėte jokių veiksmų, o direktorius toliau ėjo pareigas iki pat sulaikymo ir paskelbto iki teisminio tyrimo. Praeitoje kadencijoje jūsų koalicijos partneriams, tuometiniam administracijos direktoriui Sigitui Šepučiui ir vicemerui Bekeriui, taip pat buvo pareikšti įtarimai, o vėliau ir kaltinimai bei pradėtas teisminis procesas. Kitaip tariant, 100% jūsų paskirtų administracijos vadovų sulaukia STT ir teismų dėmesio. Kadangi pastoviai kalbate apie darbų tęstinumą ir komandinį darbą, kaip taip išėjo, jog kiekvieną kadenciją darbus tęsia ne tik jūsų koalicija, bet ir STT mūsų savivaldybėje? Žinoma, aš kadangi esu teisininkas, noriu pabrėžti, kad galioja nekaltumo prezumpcija, bet jau pats faktas mus išskiria iš kitų savivaldybių ir parodo, jog tikrai viskas nėra gerai. Prašau. Tai ką aš ir minėjau, kai sudarome koaliciją, kiekvienas koalicijos partneris atsako už savo deleguotą politiką ar asmenį. Ką aš pabrėžiau laidos čia pradžioje, kad mes, reiškia, neskirsto koaliciją personalijas. Tai meras negali atsakyti nei už socialdemokratų, nei už valstiečių žaliųjų sąjungą. Tai yra, kiekvienas mes atsakome už savo, reiškia, partijos, reiškia, personalį. Kitas, ką ir minėjote, tai kai bus galutinis teismo sprendimas, atsakykime, tai gali būti, reiškia, įvairūs sprendimai teismų, tai aš manau, anksti kalbėti. Tai esame kalbėję apie tą klausimą, tai aš manau, kad čia jau tiek išdiskutuota, bet tarp kitko, jūs buvote visą kadenciją antikorupcijos komisijos pirmininku. Tai galėjo taip pat ir pasakyti, kad yra irgi taip pat įžvelgių, tai jūs to neminėjote. Dabar tik tai visi pradėgėjote, kai yra rinkiminė kompanija, kad mes naudojame tą rykliuką. Nėra geras dalykas, tai mes pažinom puikiai, nėra tai geri dalykai, tai yra smerktini dalykai. Tai niekas to nesiginčia, bet gaunasi kaip gaunasi gyvenime, bet tai yra žmonės, tai yra politikai. Replika? Labai trumpai. Tai, merė, aš nebereikalai ir paminėjau, kad 22 metų sausį, dar praktiškai metai iki mūsų dabartinio buvusio administracijos direktoriaus sulaikymo, aš kreipiausi jūs ir visą valdančią koaliciją. O dėl bendro to jūsų koalicijos darbo, tai jeigu dvi kadencijas iš eilės nesigavo kažkas, tai galbūt reikėtų keisti koalicijos partnerius. Tai, merė, jūsų klausimas antras. Aš norėjau gerbiamą Žygimantą paklausti. Jūs minėjote čia vieną iš trijų pažadų, labai geras pažadas, kad bus 50% daugiau išasfaltuota kelių. Ar jūs paskaičiavote, kiek reikės kiekvienais metais prisidėti iš savivaldybės biudžetą, norint tą jūsų pažadį įgyvendinti? Mano planas yra labai paprastas. Sekti kai kurių savivaldybių pavyzdžių, kai kurios savivaldybės tą skiriamą dotaciją iš Lietuvos automobilių kelių direkcijos nukreipia kelių renovavimui, asfalto tiesimui ir taip toliau, o iš savo lėšų tai kažkas būtų apie 1,5 milijono iki 40-50% visų gaunamų lėšų nukreipti priežiūrai. Galite sakyti. Jeigu, kaip jūs tą pažadą įgyvendinti, jums reikėtų kiekvienais metais, 4 metus, numatyti po 3 200 000, kad daugiau išasfaltuotumėt kelių bent 1%, daugiau kaip 50%, reiškia. Tai Šilutės savivaldybės biudžetui tai yra neįmanoma, jeigu mes iš viso investicijom galime skirti 6 000 000 eurų savo, reiškia, biudžeto. Tai jeigu 3,2 milijonai atitenka vienkeliam, o kuria mokyklos, darželiai, aikštynai, taip toliau, tai nesusibalansuoja. Aš su to iki galo nesutinku.
Nes be abejo, čia yra klausimas ne tik pačių lėšų skirimo, bet ir kaip tos lėšos panaudojamos. Tai vėlgi grįžtam prie skaidrių viešųjų pirkimų, prie geresnės kontrolės. Ir manau, kad tą atlikus mes tikrai galime tas lėšas atrasti. Ir nenorėčiau, kad čia mes darytumėm skirti tarp kelių mokyklų ir socialinių reikalų. Nes kiek man minėjo specialistai, tai didžioji dalis skundų savivaldybėje yra dėl kelių būklės. Tai čia tas pats grįžtam ir prie jaunimo pritraukimo. Jūs, merė, pravažiuokit pro naujai pastatytus rajonus, kur stovi nauji gražūs namai, o kelias tai atrodo, kad apkasuose esam. Labai trumpai. Tai aš galiu atsakyti dėl to, kad visus pirkimo dokumentus, kai, reiškia, kai reikia pervesti pinigus, automobilio kelių direkcija tikrina visus į pirkimo ir sutarčių. Bet, žodžiu, negalima perskirstyti. Taip, ir dabar toliau dar pasakysiu dėl panaikintos visgi programą, žinote, dabar naujieji, šiandien versijų panaikino Zebro programą, žvyrkelių programą ir panaikino sodo bendryjų gatvių asfaltavimo programą. Trys programos panaikintos, tai reiškia sumažėjo lėšų. Gerai, Žygimantai, 10 sekundžių, nes jūs tiesiog savo laiką atiminėjate iš pasbaigiamo žodžio. Tas visas programas panaikino ir pridėjo prie bendro skiriamų lėšų skaičiaus savivaldybei, kad nereikėtų savivaldybėm eiti ir prašinėti ministeriją. Tai jeigu 20 metais gavome 2,8 milijono, tai 2022 metais gavome 2 milijonus 900 tūkstančių. 100 tūkstančių daugiau, o kiek kainas pakilo? Jūsų žodis minutė pabaigai, kodėl už jūs reikėtų balsuoti ir šiaip ką norit pasakyti, galbūt kas nebuvo aptarta mūsų pokalbėje į tą kamerą? Tai turbūt sunku būtų atrasti antrajame rinkimų į merus turi labiau kontrastuojančių kandidatų negu aš ir gerbiamas Vytautas. Ir aš žiūriu į šią kovą kaip į kovą ne tarp mūsų, o į kovą tarp naujo ir seno požiūrio į savivaldą. Aš esu už viešumą, už skaidrumą, už gyventojų įgalinimą kurti ir veikti, didesnę jų įtrauką į savivaldą, darbą dėl rezultato, o ne dėl formalumo. Esu tos kartos atstovas, kuri nori grįžti į Šilutės rajoną, nori čia kurtis, nori čia gyventi. Savo asmeniniu pavyzdžiu žinau, ko trūksta ir ką reikia pakeisti, kad Šilutės kraštas vėl klestėtų. Taigi labai kviečiu kovo 19 dieną būti drąsiais, įrinkti savo ateitį ir prašau palaikyti mane, Žygimantą Kurlianską. Dėkui, gerbiamas Vytautai, jūsų žodis. Tai aš kaip ir minėjau prieš pirmą turą, tai yra už darbų testinumą, už patirtį, už nusaikę politiką, už stabilumą, už stabilią politiką. Ir be abejo, aš manau, kad mes per 8 metus, aš jau antrą kadenciją, mes įrodėme, kad stipriai žengė Šilutė į priekį. Kaip ir sako, atvažiavę svečiai į Šilutės miestą, tik tai aklas negali matyti, kas yra padaryta, kas yra nuveikta. Ir visose seniūnijose, tai aš manau, remiantis pasiektų rezultatų ir turint tokį patirtį, tai logiška, kad aš kandidatuoju į 3rią kadenciją ir to labiau, kad turime tikrai ištikimą ir patikimą koaliciją, koalicijos partnerius, tai yra socialdemokratai, tai yra Laisvė Teisingumas, tai aš manau šitų partnerių pagrindų mes suformuosime ir koaliciją ir tęsim šitos darbus ir įgyvendinsim naujas idėjas, kurių tikrai yra apstu. Dabar dėl požiūrį. Požiūris nematyčiau, kad labai yra pasiekti keitės ir jūsų, pažiūrėjau jūsų programą, tai yra tie dauguma darbų, kurie yra parašyti programoje jūsų, jau mes tos darbus darome. Gerai, puiku. Tai rinkėjai nuspręs, ar testinumas, ar kitas naujas požiūris. Tai buvo Vytautas Laurinaitis, Demokratų sąjunga vardan Lietuvos ir Žygimantas Kurlianskas, Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionių demokratai, Šilutės rajono kandidatai į merus. Kovo 19 dieną būkite aktyvus, nebūkite abejingi, ateikite, išsirinkite savo merą. Iki kitų susitikimų.